Yeah, very graceful you are. Yeah, yeah. All you are look so beautiful. Labai malonu. Labai norėčiau aplankyti jūsų žmonės, jūsų svečius. Mano vardas Abdul Masė. Okay. Labai malonu. Aš Dalia. Labą dieną. Mano vardas Lala. Gerai, ačiū labai. Ačiū. Gerai. Patu? Okay. Canaras. Canaras. Labas diena, Klara. Labas diena, Katri. Katri. Ok, labas. Labas, labas. Čia šeimos narys. Labas diena. Atsivežiu, su savimi. Labas diena, Davidas. Davidas, gerai. Labas diena, Sana. Puiku, Sana. Labas diena, Nora. Ok. Labas diena, Raidė. Gerai, Dalia. Tikrai, tikrai atsivežiu. Aš žinau, man sakė, kad atvežtas iš tenai. Labai gerai. Gerai, taip. Tai gerai. Tinka. Gerai, labai, malonu. Viską. Labas grindys visą naktį. Jis labas. Gerai. Viena šilma. Tikrai rodo, kad tie žmonės gali tiesiog būti integruoti, iš karto mokytis kalbos, ieškoti darbo ir nėra izoliuoti, nėra kūrimi getai, atskirai izoliuojant juos nuo visuomenės. Ir todėl mums reikia mokytis turbūt dabar valstybei iš vyriausybinių, nevyriausybinių organizacijų, iš bažnyčios, to gebėjimo žmonėms padėti ir svarbiausia, kad juos neatstumti, o integruoti su visais kitais žmonėmis. Todėl ir atvažiavau čia pasižiūrėti, kaip jums sekasi. Labai ačiū, kad tai darote. Anksčiau darote ir geriau darote kol kas negu valstybė. Ir tikrai teks mokytis iš jūsų. Ir iš bažnyčios, ir iš karito, iš nevyriausybinio organizacijos. Aš jau su ministre vakar kaip tik kalbėjau, kad reikia iš jūsų mokytis. Tokių struktūrų dirbtinai apgyvendinti labai daug vienoje vietoje nėra gerai, nes iš tikrųjų tada žmonės atsiskiria, nesintegruoja, netgi depresuoja ir visuomenė šiek tiek tada turi per daug tokių negatyvių įspūdžių. Kai gyvena šalia, kai mato to žmonės, tai visiškai kitas įspūdis ir kitas supratimas ir kitas priėmimas. Tai to ir atvažiavau pasižiūrėti. O čia mano pyragas, šeimos. Va šitas. Tai labai gerai. Dar kartą dėkoju bažnyčiai, kuri sugebėjo ir surasti žmonės, kuriems reikia pagalbos, kuriems grėsia ir gyvybei grėsmė ir saugumui, kad jūs sugebėjote patys atsivežti juos iš Irako. Čia yra Irako krikščionis, kurių vertybės yra artimus mums. Ir tas krikščioniškas požiūris, kokį demonstruoja Lietuvos bažnyčia, yra tikrai sveikintinas. Ir todėl aš labai džiaugiuosi, kad galime kartu daryti tai, kas privalu daryti ir valstybei. O kai kas apie jo, nes bažnyčia prisideda dėl savo irgi požiūrio į natūrą. Taip, jūsų tiesiog požiūrį į žmogų ir poreikį padėti, tai dabar norėčiau, kad ir ateity, sprendžiant Europos krizę, emigracijos krizę, kuri dabar yra, ir visų atvykėlių problema, kaip jiems padėti, kad mes kartu su bažnyčia galėtumėm bendradarbiauti ir mokytis iš jūsų patirties. Noriu padėkoti ir valstybei, todėl kad jų atvykimas čia ir ministerijos vyriausybė prisidėjo. Konsulas Irake labai gražiai dirba su atranka ir ieško pagelbėti žmonės, tai mes to labai džiaugiamės. Ir manau, kad ir toliau bendrom jėgom iš tikrųjų bandysim gelbėti žmonės. O ne tik tie krikščionys, jie irgi pračiai prasme yra katalikai kitos liturgijos. Visiškai artimi jums sugebėti. Gerai, Gerai.
pažįsta. Ačiū labai.